Labas vakaras. Pirmiausia, norėčiau vyrus pasveikinti su tuo, kad tikrai tai buvo vienas tų iš varžybų, kuriuose tikrai labai drausmingai laikėsi to žaidybinio plano, kurio norėjome kaip žaisti. Jie ir įmetė kai kurių metimų, kai kurių situacijų, iš kurių tokių, kur mes kaip susitarę, kaip truputį rizikavom gal vėl, bet svarbiausia, kad tos stiprias pusės pavyko jų eliminuoti. Ir antras dalykas, kova dėl atšokusių kamuolių, buvo labai akcentavom prieš varžybas, kad tai yra svarbu, tai tie du dalykai tikrai labai pozityviai nuteikia ir džiugu Laurynas, kad įeina su kiekvienom varžybom, tikrai matom jį treniruotėse ir norisi ir kad gautų tų minučių kuo daugiau, būti rotacijoje įtrauktas, kaip šiandien Džimiui. Tie tritaškiai laisvi ir iš gerų situacijų, kurias pataiko nekrito, jisai išėjo užtikrintai mūsų komandą ir patraukė, padėjo, įmetė viską, tai tikrai džiugina tai, nes kai jaunas žaidėjas, savas, kaip sakau, yra, žaidžia gerai, aišku, daro klaidų, bet kas jų nedaro, tai džiugina. Gal tik tai vienas dalykas, kuris gal blogai, varžybos yra 40 minučių ir jaunimas, kurie gauna šansą, jie turi žaisti iki pabaigos, o ne ne 38 minutės ar 39, tu išėjęs, kad ir 10 sekundžių ar minutė jokio skirtumų, tu turi išėjęs žaisti maksimaliai susikaupti. Tiek. Rungtynėse neturėjote tikrojo trečio numerio Arvido Šikšniaus, kuris negalėjo rungtyniauti. Kaip esate patenkintas komandos susimobilizavimu rungtynėse ir mažai teko pažaisti trečio numerio? Mindaugas Kačinas žaidė šioje? Jau kurį laiką mes tą problemą kaip ir turim, bet tikrai Martynas Šaunuolis yra tas žaidėjas, kuris mums, kaip sakom, užkaišioja tas skyles, kur reikia ir tą daro tikrai gerai, jam tas labai gerai, kad to prisitaikymo laikotarpis yra gan trumpas. Ir tokiose rungtynėse, kur žaidžiam tokią mažesnę sudėtimį ir priešininkai, kur turi tokius trečioj pozicijoje pavojingus metikus, kaip Šulskis, tai Martynas tikrai tokiose rungtynėse jisai mums labai tinka, o kai yra aukštesni kažkokio tai pozicijos, mes turim Kačiną, kurį stumėm į trečią poziciją ir tas problemas pavyksta išspręsti, kartais geriau, daugumą atveju geriau, bet kartais būna problemų. Treneri, rungtynėse išmetėte beveik daugiau tritaškių negu dvitaškių, kaip esate patenkinti savo komandos pasirodymų metant iš to? Vienas dalykas yra taip, jie pasirinko tokią ir aikštės gynybą gynėsi ir mes tikrai išėjom į tokias geras situacijas metimui ir Džimis išmetė, 8 tritaškius ne vieno nepataikė, juokingiausia, kad vakar treniruotė viską pataikė, taip kad, nu, sakėm, jau dieną prieš varžybas keisim, kažkaip tai neleisim mesti gal, bet, nu, jie rizikavo kažkur irgi, taip, kai kur rizika ta pasiteisino, ne, bet svarbiausia buvo taip, daug tritaškių gan išmesta, bet buvo svarbu ir tas akcentam, kad kova dėl atšokusių kamuolių puolime. Taip, jie rizikuoja, jie tą, bet tą didelį ir tą didelį ir Tadas, ir Kačinas, ir Vycka, visi tikrai gerai dirbo ant lentos, taip, kad turėjom tų nemažai antro šanso taškų, taip, ir 18 atkovotų kamuolių ir ten berods apie 20 taškų iš antro šanso, tai čia tas skirtumas ir buvo. Tas banalus klausimas buvo 4 pralaimėjimai, iš eilės dabar 3 pergalės paeiliui, ar matote geresnės vis gerenčią žaidimo tendencijas? Žinoma taip, nes vis tiek draugiškos varžybos yra draugiškos oficialios, kai yra kažkoks tai stresas vidinis ir noras, pirmiausiai žaidėjai buvo begalinis noras, kuo geriau pasirodyti prieš savus ir galius. Tai čia buvo toks, nu, tas psichologinis toksai barjeras truputį, su kuriuo nesusitvarkime. Taip. Analizavome tas varžybas kantriai, stengiamės tas visų tų varžybų pasidaryti analizę, išsianalizavom klaidas ir, manau, po žingsnį einam į priekį. Tačiau, nu, svarbiausia žingsnį padarom į priekį, svarbiausia nepadaryti jo atgal. Išlikti tame lygyje arba vėl žengti dar žingsnį į priekį. Taip, nes turime žaisti nuo rungtynių iki rungtynių. Negalim galvoti apie kažkokius tai kitus. Dabar laukia sunkiai išvyka į Turkiją, po to grįžtam, LKL Žalgiris išvyko vėl, taip kad, nu, patys suprantat, kad nieko negalima planuoti toliau nei vienos rungtynės.